Eterėje jums dirba laida Labadiena Lietuva ir kaip ką tik girdėjote sinoptikų prognozes, jos dar nėra labai geros, ypač liūdina žemdirbius, kuriems šie metai, ši vasara iš tiesų yra labai nepalanki. Apie tai daugiau, ar būtent dėl prasto derliaus gali, pavyzdžiui, ateinančiais metais brangti maisto produktai, ar bus kompensuoti nuostoliai žemdirbiams, kaip tik ir pakalbėsime studijoje su Rimantu Krasuckiu, Žemės ūkio ministerijos, Žemės ūkio gamybos ir maisto pramonės departamento direktoriumi. Tai sakykit, ponas Rimantai, ar jau sulaukėte skundų iš žemdirbių, kurie skundžiasi, kad prastas derlius, jo nėra, neįmanoma, liaudiškai tariant, įeiti į laukus netgi? Labadiena. Bendraujame su žemdirbiais, yra visokių nuomonių. Vieniems sekasi geriau, kitiems blogiau, bet iš tikrųjų rugpjūčio mėnuo nelepina drėgme. Ir pagal meteorologų pranešimus iš tikrųjų kritulių iškritę yra daugiau negu daugiametė vidutinė rugpjūčio mėnesio pirmosios pusės norma, todėl ir komplikuojasi derliaus nuėmimas. Raštiškų skundų kol kas esam negavę, tačiau kalbėdami su žemdirbiais iš tikrųjų suprantame, kad yra tam tikra problematika. Javai drėgni, nuėmimo laikas vis trumpėja, todėl iš tikrųjų kelia susirūpinimą ir dėl to žemdirbiai turi daug rūpesčių, turi kiekvieną minutę praktiškai budėti, kad galėtų išvažiuoti į laukus, nuiminėti derlių, be to atsiranda papildomos, žinoma, sąnaudos išdžiovinti derlių iki tokios kondicijos, kad būtų galima saugoti grūdus arba paruošti daržoves iki prekinės kondicijos. Ar esant tokiai situacijai, prastai situacijai, kai žemdirbiams gali netgi nepavykti nuimti viso derliaus, kažkaip valstybė ar pasirinkusi kompensuoti kažkaip tokiais atvejais, kas yra daroma, jeigu tikrai nebus jokių, aš apie pelnus net nešneku, turbūt nepavyks atsipirkti net to, ką jie įdėjo sėdami. Kokia yra valstybės pozicija, būtent kokia Žemės ūkio ministerijos pozicija? Ačiū už tokį susirūpinimą, žinoma, žemdirbiais. Aš tai galvoju, kad žemės ūkio veikla tai yra verslas. O verslo rizika visada yra. Ir Žemės ūkio ministerija taip pat tą kalba. Suprantama, kad Lietuvoje yra daugiametis, sakykime, daugiametis toks reiškinys kaip lietus, šalnos, pūgos. Ir nuo to, žinoma, kiekvienas neapsaugotas. Yra galimybė drausti savo veiklą, drausti pasėlius. Tačiau Lietuvoje, žinoma, linkę lietuviai rizikuoti. Ir dėl to galiu pasakyti, kad, pavyzdžiui, šiais metais, 16 metais, pasėlius yra apsidraudę, šiek tiek daugiau negu 720 ūkių. Ir jeigu taip kalbėti, tai žinoma nedidelė dalis ir tie žmonės savo riziką įvertino labai atsakingai. Žinoma, tai kainuoja. Tačiau Žemės ūkio ministerija jau eilę metų tai taiko net ir kaip skatinimo priemonė draustis, tai yra draudimo įmokų dalinį kompensavimą. Iki 50% įmokėtų draudimo įmokų Žemės ūkio ministerija žemdirbiam, ūkininkam kompensuoja. Tai todėl mes ir sakome, galite rizikuoti, bet rizikuojate iš tikrųjų derliu ir pajamomis. Pasakyti, kad bus tikrai nenuimtas derlius ar nepadengs kaštų, šiandieną, aišku, dar ankstoka. Šiek tiek atsilieka derliaus nuėmimo tempai, lyginant su praėjusiais metais, bet Lietuvoje yra buvę ir tokių metų, kad derliaus nuėmimo sparta buvo tokia pat kaip ir dabar. Dėl to, kas galėtų nenuimti derliaus. Dar bus rugpjūčio pabaigoje ir rugsėjo mėnesį gražių dienų ir tikimės, kad ir iš tikrųjų ir javai, ir kiti augalai, ir daržovės bus nuimti, tačiau gali tekt patirti papildomų, žinoma, sąnaudų. Bent jau šią valandą Vilniaus kraštas tikrai negali nuimti derliaus, nes pliaupia kaip iš kibiro. O mes dabar pažiūrėkime, ar Šiaulių krašto žemdirbiai, ūkininkai gali imti derlių šiuo metu ir kokia apskritai būtent situacija yra Šiaulių krašte. Sveikinuosi su savo kolegė Lidija Jankauskienė, sveika, gyva Lidija. Ar nemerkia lietus ir ar ūkininkams bent pavyksta kažkaip padirbėti laukuose ir imant derlių?
Labadiena, Reda. Lietus ką tik nustojo lyjas ir oras visai neblogas dabar, atrodytų jau būtų galima važiuoti į laukus. Tačiau laukai užmirkę. Esame Šiaulių rajone netoli Gruzdžių. Ir kai vakar tarėmės su ūkininku Edu Sasnausku pokalbiui, paprašiau nuvežti į labiausiai užmirkusi lauką. Edas sako, nepavyks, nes sako, mes prie jo paprasčiausiai neprivažiuosime, ne tik neįvažiuosime, bet ir neprivažiuosime. Taigi esame pusėtinai užmirkusiam lauke ir kalbinu Edą Sasnauską, vieną didžiausių bulvių augintojų. Edai, kokia situacija bulvių laukuose? Prasta, nes lyja jau beveik pusantrą mėnesį, į dieną beveik būna po 3-4 kartus lietaus, iki 18-20 mm iškrenta kritulių. Nuo bulvių sodinimą iki dabar yra išlyja pas mum apie 800 mm. Tai yra labai daug. Tai yra visur telkšo balas, visur negalime važiuoti net į laukus, kovoti su maru ar kolorado vabalu. Tai yra problema, didžiulė problema, kurios netgi gadina bulves. O kiek maždaug procentų jūsų laukų užpilta, kiek negalite važiuoti? Tai 100%, nes praktiškai visi laukai yra vienodai lyjami ir visur yra tas pats. O kuo grėsia bulvėms, bulvių derliui, kad jos būna šlapiai ir kiek ilgai jos gali būti šlapioj dirvoj, kad būtų kokybiškos? Kad kokybiškas bulves būtų, tai jas turi būtinai apdoroti nuo marą. Nes jeigu jos neapdorotas, paprasčiausiai jos neužaugs, nes dydžių bus nedidelės, o jeigu pastoviai tokių merkimų, tai atsiranda dusimas. Uždūsta bulvės tiesiog dirvoje. Atsiranda balti taškeliai ir paskiau, aišku, atsiranda gedimai, infekcijas ir problemas. Tai gal dabar pažiūrėkim, koks tas bulvių derlius, kokios tos bulvės yra čia laukuose. Aišku, tai kaip sakiau, tai nėra pats blogiausias laukas, yra dar labiau užpiltų. Edas rauna bulves, o mes žiūrime. Oi, kokios gražios. Bulvės gražios. Yra balti taškeliai visur ir jom jau prasidėjęs dusimas. Na ir Edai, tada galim kalbėti ir apie kainas. Už kiek jūs galėsite jas parduoti, o mes pirkėjai už kiek galėsime pirkti. Nu, kainas dabar nėra pačias geriausias. Kainas apie 15 euro centų. Bet, sakykime, kai pirkėjas nuėjęs į prekybos centrus ir pamato kokią kainą ir kaltina ūkininkus, kad ūkininkai brangiai pardavinėja. Tai nėra teisybė. Tai yra būtent prekybos centrų gobšumas ir valstybės nemokėjimas sureguliuoti kainų. Tai turėtų įsikišti valstybei, neleisti tokių antkainių dėtis ant žemės ūkio produkcijos. Ir paskiau jos kaltinti ūkininkus, kai jie brangiai augina. Na, bet iki žiemos bulvės dar brangs turbūt? Nemanau, kad brangs, nes kadangi visi stengsis parduoti greičiau, nes kadangi jos laikyti sandėliuose bus problematiška. Tai nemanyčiau, kad dabar brangtų. Taigi tokia ta situacija bulvių laukuose, o mes grįžtame į studiją. Dėkui, Lidija, tau už pasakojimą. Na, mes toliau tęsime pokalbį studijoje. Na, štai matėte, atrodo derlius lyg ir nieko, bet štai ūkininkas sako, kad matyt vis tiek ne piragai šiemet bus. Iš tiesų, kalbant apie tos pačius piragus, ar žinant tokią situaciją Lietuvoje dėl prasto oro, dėl prasto derliaus, iš praktikos, gal jūs, ponas Rimantai, galite pasakyti, ar gali atsitikti taip, kad kitąmet gali pabrangti maisto produktai, pradedant duoną, baigiant produktais iš bulvių? Apie duoną kalbant, negali, gal sakyti, atsakingai. Lietuvoje mes užauginam virš 5 milijonų tonų grūdų. Lietuvos poreikiam pašarui, sėklai, maistui užtenka mažiau negu 2 milijonų tonų grūdų. Šitokio derliaus mes kiekį kelis kartus viršysim, tai tas yra tikrai. Jeigu kalbėti apie štai parodytą reportažą ir apie bulvių derlių, iš tikrųjų, matos, padėtis yra sudėtinga. Jeigu dar savaitę ar kiek laiko vagose stovės vanduo, tai bus patirti didelį nuostolį.
vyriausybė, Žemės ūkio ministerija iš tikrųjų inicijuotų net ir bandymą valstybės mastu arba valstybės pagalbą organizuoti, jeigu vis tik tai tas stichinis meteorologinis reiškinys įvyktų. Tai yra būtų tiek kritulių ilgą laiką, kaip nustato įstatymai, dėl ko iš tikrųjų ūkininkai neturi jokių galimybių, net ir pritaikydami ir pažangės technologijas, ir melioruotose laukuose išvengti perteklinio iš tikrųjų poveikio augalams. O visiems žiūrovam ir jum noriu pasakyti, nebus bado Lietuvoje. Aišku, šią tokią optimistiškesnę gaidą baigėme pokalbį. Dėkui Jums ir turbūt laikome kumščius, kad dar bent porą savaičių iš tiesų nelytų ir ūkininkai žemdirbiai galėtų nuimti derlių.